Tradimai šildo 300 MB Balticum internetas, skaitmeninė televizija ir planšetinis kompiuteris atkeliaujant į jūsų namus. Kiekvienas tik už 5,90 eurų. Naujas greitis, nauji atradimai kartu su Balticum. Antradienį vykusime 21 rajono tarybos posėdėje buvo patvirtintas 2017 m. savivaldybės biudžetas. Savivaldybės biudžeto pajamos auga, ta daugeliu sričių ir švietimui, ir keliams, ir socialiniai apsaugai skirta daugiau lėšų. Numatytas 42 milijonai 138 tūkstančių eurų 2017 m. m. biudžetas labai ženkliai didėja investicijų programa. Jeigu 16 metais buvo 1 milijonas 528 tūkstančių eurų numatyta, tai šiemet 3 milijonai 829 tūkstančiai, grubiai 2,5 karto didėja, reiškia, investicijų programa. Bet ir kitos programos tikrai jos yra didinamos. Jeigu pasižiūrėsim kitas programas, tai vėl Jos didėja nuo 1 720 000 iki 2 200 000, tai 20 beveik 8 procentais, tai gražus skaičiai. Švietimui, ūkdymui, ūkdymo programos didėja 7 procentais, sveikatos apsaugai net 79 procentais, socialinės apsaugos plėtros truputį gal ir kuklesnis yra, tik tai 2 procentais, infrastruktūros objektų 24 procentais iki 69. Jeigu žiūrėtume visos programos, nuo pačių mažiausių iki pačių didžiausių, visos yra didesnės negu 15 ir 16 metais. Jis yra subalansuotas, vadovaujantis visais galiojančiais teisės aktais ir išlaidos yra paskirstytos ir savivaldybės įstaigoms. Ir programoms, ir investicijos programoms panaudojant dar ir šių metų likutį. Panaudota yra 2 milijonai 669 tūkstančių eurų. Šiais metais, lygiai taip pat kaip ir 2016 metais, planavimas buvo darbo užmokesčio visom įstaigom 11,5 mėnesių. Išskyrus iki mokyklinio augdymo įstaigas ir neformaliojo augdymo įstaigas, jom yra planuota 12 mėnesių. Ir, aišku, 23,7 procentai prekiam ir paslaugom, bet labai tikimės, kaip ir 2016 metais buvo gražintos tos lėšos įstaigom, taip ir tikimės 2017 metams, kad į metų pabaigą galbūt bus galimybė ir mes tas lėšas gražinsime. Šiais metais suplanuotis yra didesnis biudžetas, iš kur pajamų daugiau gausime. Šiais metais jau ir mums europiniai projektai eis, ta prasme, įkris į pajamas apie valdybės biudžeto. Ir planuojamas didesnis gyventojų pajamų mokesčio procentas - 78,14. Todėl ir pajamos šiek tiek yra didesnės. Tikimasi, kad šiais metais bus užbaigti ar bent jau pradėti didėjai projektai. Miklaus daug šios viešosios bibliotekos filialas - Šviesiausios gimnazijos prietatas. Jau juda, jeigu mes kalbam apie Saulutę arba filialą mūsų bibliotekos, jeigu kėdai niečiai vaikšto po senamiesį, mato, kad situacija jau pasikeitė, ką aš ir sakiau, ten tikrai užtrunka daug tie derinimo darbai, kada ypač projektų keitimas vyksta, tai ten senamiesčio zona, tai kol suderinęs su visom institucijom labai daug laiko praėjo. Dėl šviesiausios gimnazijos prietato, tai kol kas klausimas yra atviras. Šita mokyklų modernizavimo programa, iš kurios buvo finansuojama iš Vietimo ministerijos, reiškia, ta apties statyba yra naikinama. Teko susitikti su Vietimo ir mokslo reikalų ministrė, kalbėti tą temą. Tai iš tiesų jokių garantijų neduoda. Kai bus, kalba apie tai, kad galbūt bus įreiškia valstybės investicijų programas įrašytas objektas, bet yra nuostata tokia, kad kiekvienas eilybė gali turėti tuose vadinimuose vypiniuose projektuose tik vieną objektą, o mes turim dar ir, žinot, turbūt akademijos gimnaziją, tai tikrai viskas vėl tiek suvelta ir tiek neaišku yra. Ir blogiausia, kada, žinote, vėl eigoji tas keičiama. Nu, tai senoji valdžia buvo taip sudėliojusi, dabar atėjo nauja valdžia, jinai kitaip tos dalykus dėliojome, mes šią savivaldybininkai turim dabar sugalvo ir ką daryti. Lygiai tas pats su mūsų šėtos socialiniu centru. Kaip iš dangaus gedro girustinis ar žaibas, reiškia praneša ministerijos, reiškia atsakingi žmonės, kad savivaldybė privalo, ne taip, kad ten gal galėtumėte, privalo prisidėjat prie šito objekto finansavimo, kada niekada, niekada valstybės investicijų programos nebuvo kofinansuojamos iš savivaldybės pinigų. 2017 metai yra paskelbti Lietuvų kalbos kultūros metais. O vasario 21-ąją yra minima tarptautinė gimtosios kalbos diena. O nuo vasario 16-oji iki kovo 11-oji yra paskaltos lietuvių kalbos dienos. Jau pernai per šitas dienas, kai buvo pirmą kartą paskaltos tas dienos, Kedainių rajonas valdybės mokyklas labai daug surengė renginių, o šiame dar daugiau renginių bus surengta. Ir biblioteka labai daug renginių rengia, ir mokyklos, ir kitos kultūros įstaigos, ir savivaldybė. Mokykloje bus ir visokie ten konkursai, ir Viktorinos, ir protų mūšiai, rinks, sakykime, raštingiausią mokinį, gražiausios rašysenos mokinį, ten ir tevelės skaitys, knygas ir labai daug tikrai visokių renginių. Ir tie renginiai šiais metais ypatingi tuo, kad Jie yra skirti ne vien tik lietuvių kalbos dienoms, bet ir lietuvių kalbos kultūros metams, ir tautinio kostiumo metams, ir pliakalnių metams, knygne šia dienai, taip pat pirmosios lietuviškos knygos Mažvido katechizmo 470-osiams metinėms ir dar Jono Basanavišiaus 90-mečiai. Taigi tų progų tikrai bus ir labai daug renginių. Įdomi akcija Linkiu aš Lietuvai vyks Miklaus Tauchos viešojoje bibliotekoje, kurios metu kėdainiai čia kviečiami parašyti savo linkėjimus Lietuvai. Be šios akcijos bibliotekoje. Vyks ir daugybė kitų renginių - parodų, popiečių, literatūrinių skaitimų, viktorinų, skirtų lietuvių kalbai. Apie visus tos renginius išsamios informacijos, tikrai daug informacijos, galima rasti Kėdainių Rionas saveldybės svetainėje. Ten pateiksime renginių sąrašus, kur bus parašyta, kur, koks renginys, kada vyks. Dar noriu pasidžiaugti vienu renginiu - tai yra Kėdainių Rionas saveldybės, Kėdainių švietimo pagalbos tarnybos ir daugių kultūros centro toks bendras renginys. Tai bus jau po visų renginių, šurmuliavimo to viso mokyklose, bibliotekose ir visur. Bus kovo pabaigoje, kovo paskutinė diena, kovo 31 diena, daugia kultūrėm centre renginys, kuris bus skirtas visai visuomeniai, kedainiečiams, aišku, ir ypač litonistams, mokytams, bet ir taip yra tikrai labai daug žmonių, kurie domisi kalba, apie ją kalba, gerbė ją, myli. Ir džiugu, kad atvyks Lietuvų kalbos instituto direktorė profesorė Jolanta Zabarskaitė, taip pat daktarė Aurelija Tamulioninė ir labai įdomus lektorius asmenybė Kazimiero Simonavičiaus universiteto kūrybos visuomenės ir ekonomikos instituto direktorius docintas daktaras Rimigius Venskus. Taip pat bus tą dieną pristatyta Lietuvų kalbos instituto parengta lietuvių kalbos istorijai skirta paroda. Taigi bus toksai tikrai gražus ir įdomus renginys. Na ir kviečiame dalyvauti šiuose renginiuose visus. Tas gausus dalyvavimas turėtų tarsi liūdyti, kad visuomenė nori apie kalbą kalbėti, ją domisi ir pripažįsta ją kaip pilietinę vertybę. Klaipėdoje registruota uždaroji akcinė bendrovė Vysolis norėtų kėdenių laisvojoje ekonominėje zonoje statyti natrio šarmo gamybos įmonę, kurioje dirbtų apie 30 darbuotojų. Tad rajono savivaldybės tarybos nariams pristatė poveikio aplinkai vertinimo ataskaitą. Neorganinių chemijų gamybai taikoma 500 m apsaugos zona. Chemijos pramonė yra viena pavojingiausių aplinkai ir žmonių sveikatai. Gaminant natrio šarmą išsiskirs vandenilio ir chloro dujos, todėl bus pašalinių pipų. Pasak Vytauto didžiojo universiteto aplinkotėros katedros profesorius Romanaldo Juknio, chloras kaip itin aktyvus halogenas priskirtinas prie pačių pavojingiausių cheminių medžiagų. Todėl technologinių procesų, kuriuose dalyvauja šis lakus ir itin aktyvus elementas, poveikiu aplinkai vertinimui turi būti skiriamas ypatingas dėmesys. Buvo labai visolis pristatė, reiškia, norą tokį galbūt taip, kad natrio šarmo gamyklą statyti čia kedainiuose laisvoje ekonominėje zonoje ir, ir vertinimo programą pristatinėjo. Iš tiesų daug klausimų, kitas dalykas, kad tai yra tikra tikriausia chemijos pramonės įmonė su chloro, su druskos rūkšties, teršalais, ar, sakykime, cheminiais elementais, ta prasme su pavojingais ir aplinkai, ir žmogui, ir taip toliau. Ir aš tikrai norėjau, kad išgirstų savivaldybės tarybos nariai šitą. Informacija, kad tai nebūtų kažkaip tai vieno mero ar vieno direktoriaus sprendimas ir tikrai džiaugiuosi, kad visi tarybos nariai e, ir mes prabalsavom, mes nepritarėm tokios įmonės atsiradimui, dabar atitinkamai reiškia, atliksim tam tikrus veiksmus, kuriais bandysim įtikinti reiškia, ir aplinkos ministeriją, kad to, tokia įmonė kaip visolis kėdainių laisvojo ekonominiai zonoje neturėtų būti. Pasak rajono tarybos narių, dar viena chemijos pramonės įmonė kėdainiuose nėra reikalinga. Nuo vasario 13 dienos kėdainių tradicinio matų centre ar netuname veikia Lietuvos moksleivių liautės dėlies konkursas, Sidabro vainikėlis rajoninėme turėjo dalyvaujančių kultūros. Ir švietimo įstaigų moksleivių darbų paroda. Reikia pasidžiaugti, kad mūsų rajone jau penktus metus iš eilės penktoji tokia paroda konkursinė vyksta. Na ir šito konkurso tikslas yra skatinti visuomenį, ypač jaunąją kartą domėtis tradiciniais dailiaisiais samatais. O moksleivius, jaunimą, kurie užsima po pamokiniai, burieliniai veikloje įvairiausiose studijuose, geriausius darbus parodyti visuomeniai, na, kartu ir suteikti sąlygas jiem pasivaržyti, eksponuojama 35 moksleivių darbų paroda. Iš penkių kultūros ir švietimo įstaigų ir paruošę tuos moksleivis yra septyni pedagogai. Tai šios vinių gimnazijos, mokyklos darželio Purieną, jaunimo ir saugusių centro bei dailės mokyklos ir Kėdainių krašto muziejaus tradicinių matų centro vadovų paruošti moksleiviai. Atrinkti patys geriausi darbai bus siunčiami į zonę parodą kuri vyks Paneveži Rajonio upytėje, o iš ten bus atrenkami jau ir esublikinė peroda. Tie vaikai, kurie patys gabiausia bus, kurie labiausiai išlaikė savo tradiciją, jie bus apdovanojami ir sidabrinių vainikėlių. Na ir iš tiesų yra džiugu, kad šita tradicija tęsiasi, kad kiekvienais metais organizuojamos tiek rajone, tiek Respublikoje šitos parodos, nes na, mūsų tikslas įsiauginti savo jaunąją kartą, kuri būtų mūsų matų, mūsų dailiųjų tradicinių užsiemimų. Mokslininkai konkursui pristatė ir karpinių, ir drožinių, ir piešinių. Ir pintu, ir ausų darbų. Šiais metais, tai labai džiugu, kad turim vieną karpytoje, Albiną Matskevičinį, kur yra paruošusi apie dešimt vaikų. Reikėtų ir pasidžiaugti šiais metais labai tradiciškai pristatytą e, uhalai dėlių, trijų dalių tokia kompleksija. Na, taip pat e, gausu yra keramikos, čia išdailis mokyklos ir mūsų matų centro, moksly, patys gabiausi moksleiviai veisavo darbus eksponų. Na taip pat vitelių pinimas, kuris iš tikrųjų ko gero mokyklose nėra iš amatų centro ir gana gausiai paruošta. Na tradiciškai Audris Vasiliauskas ir Kėdainių jaunimus augusių centro drožybos studijos ir amatų centro drožėjų pačius tokius įdomiausius darbus pristato. Džiaugiamės, kad ir audimo turime darbą, nes tai jau nykstantis toks amatas ir, ir vaikai aplamai gana sunkiai prie... Ir jie sėda ir prie to pačio darbo, kad atiduotų savo kantrybę, kad parodytų savo arba norėtų tuos įgūdžius tobulinti. Tokių vis mažėja, sakyčiau, jų yra nedaug ir labai džiaugiamės, kad vis dėlto dar mes juos atrandame, kad jie ir pas mus ateina arba kitose mokyklose. Na ir jie yra mūsų tradicijų puoselitojai. Kviečiame kėdaniečius užsukti į tradicinio matų centrą ir netuname ir apžiūrėti konkursį dalyvaujančių moksleivių darbus. Paroda veiks iki kovo 13 dienos. Kėdainiaičius, kaip ir visus Lietuvos gyventojus, jau pasiekė ES fondo labiausiai skursantiems asmenims parama maisto produktais. Penkis kartus per metus dalyjamosi sausuose daviniuose, šį kartą septyni maisto produktai. Šį kartą yra nedidelis kiekis, kadangi nauja metam reikia rašyti prašymus, žmonės tai pamiršta. Tai... Tai neteina ir yra 822 vienetai paketų, tai reiškia, tie gaus maisto produktų. Vieni yra neparašę prašymus, O, o, o kiti yra parašę vėliau, kai jau mes pateikėm sąrašą, mes apie vidurį sausio jau pateikėm sąrašą, kas gaus vasario mėnesį. Todėl, kad čia yra Respublikos mastuta parama vykdoma ir žmonės norintys gauti turi anksčiau. Bet mes prašymus visus primami iki vieno ir tie, kurie pavėlavę, gaus balandžio mėnesį. O jeigu liktų, nes yra, kad ir nepasiima, tada mes duosim papildomai tiem, kurie pavėlavė parašyti prašymus. Bos galas, su galu suduriančio šeimininkė, skubėdamas krauti šeimai skiriamus produktus, pasigėdo aliejus, miltų, cukraus. Kadangi iš jų galima pagamintis kanėstų vaikams, blin, bandelių. Žmonės visada nori alėjaus, cukraus ir miltų. Ir kaip girdėjom, liktai kitą dalinimą jau tie produktai bus. Šį kartą produktai ne taip kaip visada - mėsos konservai, stiklainiuose bus pupelių konservai ir sriubos konservai, daugiau mačiau burokėlių. Sausainėje vižiniai. Ir greikių kruopos makaronai yra vižų plikomakošė. Septyni produktai. Nors pasikreipiančių dėl paramos mažėja specialistų tikinimų, nepritiklių kenčia kur kas daugiau žmonių. Tačiau dėlis paprasčiausiai nedrįsta kreiptis pagalbos. Labiausiai vargsta pienišai žmonės arba mamos vienos auginančius mažamečius vaikus. Truputį mažėja vis tik tendencija yra, kadangi tų pajamų remiamų ir pagal kurias skiria šitą paramą. Nė didina. Tai o žmonių atlyginimai po truputį didėja, nes šeimos, jeigu dirba viena mama ir du vaikai, jiem priklauso pagal pajamas. Galų gale net abutėveliai dirba ir gauna minimumą, vis tiek jiem išeina ta parama. Taip, kad dalis atsimetė dėl to, kad pajamos didėja, o dalis gal tiesiog įsidarbina naujai. Kiek dabar turėtų būti parama? Iki 153 eurų vienam asmeniui. Stresas jau tapo šio laikinio gyvenimo palydovu, tai susijęs su nenutrūkstamos informacijos rauto didėjimu, darboholizmu, nemokymu ir sėtis. Stresas jau tapo gyvenimo normą, todėl vertėtų išmokti, jį veikti ir saugoti sveikatą. Sako psichoterapeutas Nerimantas Markauskas. Na, mes tiesiog visą laiką bėgam, visą laiką jaučiamės kažkokie metai chaose ir matyt, vieną kartą mums vis tiek reikia kažkada tai sustoti, pasižiūrėti, kur mes bėgam, nes tas mūsų skubėjimas, tie mūsų greičiai. Į nežinia kur, na, tikrai padaro mūsų sveikatai begavo daug žalos. Mano tokiu supratimu ir iš tokios praktikos, matyt, mes turėtume neįsivelt į visas to, tokias stresinės situacijas patys, neieškoti ant savo galvo, galvos problemų ir ne, nesinaudoti kažkokiais, tai, na, informacijos tokiais didžiuliais trautais, kurie mums visiškai nereikalingi. Mes turėtume grįžti prie savęs, prie savo vidaus, prie savo aplinkos ir, at, kaip šiandien, tokią saulėtą dieną pasižiūrėti. Kaip atrodo dangus, kaip atrodo debesis, nes ko gero dažnas negalėtų pasakyti, kada paskutinį kartą žiūrėjo į viršų. Ir visur kažkur tai bėgam, ir va, iš, iš bet kur, iš darbo, iš kur, kažkur bėgam. Na, kai paklausiau, ką ten beigsit namuose, jūs tenkas labai laukia, ne, nu tai reikia namu, o kas tas reikia. Tai mes gal kartais pradėkim keistą, reikia, noriu. Ir kažkokia tai skirt laiko savo, nors mes dažnai savo prisižadam, kad, na, rasiu laiko, skirsiu laiko savo, kad mes kažkur tai viduje galėtume atsikvėpti, atitrūk nuo tos visos kasdienybės, nuo tos visos rutinos ir panašiai. Bet, na, visi žinom, bet niekas netaro. Stresas įrašytas į daugelio lygų priežasčių sąrašus. Todėl išmokime ilsėtis, pabūti tyloje. Gamtoje. Aš visiems daugam sakau ir, ir kad nereikia labai žavėtis televizijoms laidoms. Reikia vieną kartą padėtos telefonus. Ką, mes visą laiką rankose, visą laiką skaitom kažkokią informaciją. Ar mums reikalinga ta informacija, kuri pastovė ten vat, ir pateikiama telefonus? Ką mes su ją darysim? Ir mes užmirštam pasidomėti tuo, kas tikrai mums būtų vertinga kaip asmenybėm, kažkokiam savo tobulėjimui ir panašiai. Nes, pavyzdžiui, surasta ten informacija internete, tai yra netolygu. Tam, ką mes rasime, kokiuose tai enciklopedijos žynynyuose. Jeigu iš interneto gauta informacija pas mus labai greitai dings, tai mes pavartę tas knygas dar kažką tai radę, ten žymiai ilgiau viską turėsime pas save ir galėsime tai sėkmingai naudotis. Mes nenorime ir į svečius vaikščioti, nes sudaryt čia įmininkam kažkokių tai problemų, kaip mūsų vaišins, kaip mūsų priims. Kitas dalykas, visi sako, nu tai čia galim susiskaminti, susirašyti čia ir, ir atrodo paprasta ir gera, bet niekas negali pakeisti mūsų natūralaus, normaliaus. Niekas negali pakeisti mūsų šypsenų vienskitam, akių užvilgiasi ir panašiai. Niekas negali perdoti tikrosios emocijos, tik tai mūsų betarpiškas kontaktas. Jokie telefonai, jokie Skype'ai, niekas. Nereikia to žavėtis ir matyti, na, nežiūrint, kiek ten aplinkamų pakrauna visokių dalykų, bet mes patys irgi tai turėtume siekti ir nusišypsojom kitam, reiškia verta. Pasakiau gerą žodį, tikrai verta ir tai ne, negalima būtų sakyti, kad dažnai psichologom sako, jūs išmokyti kažką tai mm, sakyti gero. Tai jeigu man tai gero, tai yra gera, tai kodėl aš turiu dabar nesakyti to. Ir aišku, galima visada padėlėti ir praleisti pro, pro rankas, kad kažkam tai, na, nu, tau nepatinka tas žmogus ar panašiai, tai nėra būtinybė, bet šypsana ne kados nieko nekainuoja ir mes galim daug ką nuveikti. Visada gyvenime kažkas vyksta, o mūsų kasdienybė, gyvenimo tempas, ritmas, nuolatinis socialinis spaudimas, karjera, uždarbis, tai sukelia gerokai daugiau streso nei prieš 50 metų. Labai svarbu stresą malšinti teigiamomis emocijomis. Mes Karas nuo karto, kaip ir minėjau, turim sustoti, apsidaryti, kad yra ir gerų dalykų, malonių, kada mes galim irgi liktai staptel, apie kažką tai pagalvoti, iš kažko tai gauti gėlių, kažkas tai pasakyti švelnesnių žodžių. Nors čia kažkokie tai netgi mačiau tyrimai rodo, kad mes vyrai liktai turėtume šeimoje, na, per dieną aštuonis kartus pasakyti, kad myliu. Na, manykime, kas, kas per šią dieną pasakys myliu, tai irgi bus gerai, nes tai aštuoniko gero daugumai vyrų tai per visą gyvenimą nepasiekima. Riba. Taip, kad neužmirškim vieni kitų ir nors sakoma, kad mes vyrai linkia mylėti, o moteris, kad jas mylėtų, bet matyt, mes norim, kad iš tikrųjų mes vieni kitus mylėtume, ką ir labai linkėčiau. Prasidėjo su to dirikiu ir palius, gatvėse atsiveria vis naujos duobės, ypatingai prasta daugia būčių namų kelių danga. Kadangi savaldybė patvirtino 2017 m. biudžetą ir biudžete yra numatyta 70 tūkstančių eurų daugia būčių namų kiemų remontui, Savaldybės tinklalapyje jau yra paviešinta informacija, bet dar kartą norėčiau kreiptis į daugia būčių namų gyventojus, į bendrijas, kad tos bendrijos ar namų gyventojai, kurie suinteresuoti, kad jų kiemas būtų visiškai išasfaltuotas, tiksliau paklota danga, o ne tik su, su remontuotus, sakykime, taip asfaltu duobis, ir sutinka to namų gyventojai prisidėti 30 procentų nuo darbų vertės, tai jau turėtų rašyti prašymus kad tikrai sutinka tokį dalyką daryti. Prašymų mes laukėme iki gegužės pirmos. Praeitais metais tokių prašymų visiškai nebuvo gauta, todėl buvo pasirinkta, kad tvarkome visas duobės esančias daugia būčių namų kiemuose. Tai pernai va taip buvo pasielgta ir iš tikrųjų kažkokių priekaištų nebuvo gauta, kad kadangi nenorėjome daryti taip pat Kažkokį kiemą išasvaltojame, tada kils aišku konfliktas, kodėl šitas kiemas, kodėl nekitas. Taip pat šiemet, sakau, iki gegužės pirmą laukiame tų prašymų tokių, jeigu jų bus, tai jie turės prioritėtą. Jau pradėjome gauti iš tikrųjų iš gyventojų nusiskundimų dėl ypatingai žvirkelių prastų būklės, bet turime dabar tokią situaciją, žiema liktai ir pasibaigus, kartu liktai ir nepasibaigus, oras yra ganėtinai prastas keliams. Ir tikrai keliai yra šiandienai dobėti, bet tose dobėse yra pilna vandens, todėl šiuo metu iš tikrųjų nėra jokios galimybės pasiūsti greiderį ir tą kelią sugreiderioti. Tačiau galiu užtikrinti tikrai, kad kai leis oro sąlygos ir, ir kelių būklė leis juos greiderioti, tai tikrai nebus atidėliojama ir tai tikrai bus padaryta šiuo metu. Nu, galėčiau tikrai paprašyti, kad pakentėkime, nes mes tebukladariai tikrai kitaip nepadarysime. O mieste, kur atsiveria kažkokius tai asfalto duobės, tai tikrai šiuo metu stengiamės turime tos smulkintų asfaltojų ir senionijus darbininkai važiuoja į tas vietas ir paprasčiausiai šiuo metu bandome užpilti, kol ateis asfalto duobių remontas. Aišku, prašytume gyventojų, kur pastebi, kad tikrai atsiranda aštrios, skaudžios asfalto duobės tokius, kad... Nu, nu, Nesu vėluotų su ta informacija, nes aš suprantu paskui būna, kad atsitrenkia mašina, kažkas tai negerai atsiranda, o tada nepasitenkinimas kyla. Na, visada osla, būtų geriausia informacija tokia laiku. Beveik prieš metus rajono taryba patvirtino Kedanių miesto ir kitų gyvenamųjų vietovių tvarkymo ir švaros taisyklės. Jose nurodyta, kad parengus miesto detalų į planą gyventojai turi pasirūpinti namų aplinką siekiančiai iki 20 m spintelių nuo pastatų išorinių atitvarų. Bendrijoms pasipriešinus, nutarimo vykdymas atidėtas iki gruodžio mėnesio. Tai nesutinka dauguma Kedainio miesto bendruomenės, tame tarpe daugia būčių namų pirmininkai ir valdybos nariai, ir jie išsakė savo nuomonę negatyvę arba atsisakymą vykdyti tą nutarimą dar 2016 metais, birželio mėnesį, kada tas nutarimas turėjo būti priimtas. Ir kadangi jį priėmė, ir atidėjo jo vykdymą iki 2017 m. sausio pirmos dienos. Atrodytų, lyg tai ir darbas buvo nuveiktas, mes bendravom, iniciatyvinė grupė netgi buvo įsteigta po susirinkimo daugia būčių namų pirmininkų, mes rašėm raštus, rašėm raštus savivaldybės administracijos, administracijos direktoriui, mus išklausė, buvo sudaryta darbo grupė, jie vadovavo administracijos direktoriaus pavaduotojas Antanas Pavolius. Uh, jie atliko studiją, sustikinėjo su gyventojais, išklausė, kiek sugebėjo ten uh, apeiti 48 bendrijas. Uh, Didžioji dauguma gyventojų ir pirmininkų pasakė, kad jie tvarkytųsi, bet ne tokia teritorija, kaip buvo taisyklėse pagal detalų planą išdėliot. Na ir pasiekmes tokios, kad šiai dienai, šiai dienai uh, vykdymas, nutarimas kaip ir yra taisyklių, bet vykdymas jo atidedamas. Todėl, kad neprieinama bendros nuomonės. Kodėl neprieinat per didelės tos teritorijos? Čia yra du dalykai. Pirmas dalykas yra teisinės. Teisinės dalykas tas, kad bendrijos gyventojai neturi jokios teisės į tą žemės plotą, kurį jiems privaloma tvarkyti. Tai yra pirma teisinė bazė. Antra bazė taip pat e, prieštarauja, sakykime, sveikai logikai, nes taisyklėse yra labai aiškiai parašyta, kad bendryje privalo tvarkyti tą, tą, tą ta, daryti taip ir jinai atsakinga. Tarkime, įsivaizduokime, yra bendro naudojimo kokie tai plotai, vaikšto kas nori ir kaip nori, e, tačiau bendryje pagal taisyklės privalo pirmininkas arba bendryje atsakyti. Tai yra, jeigu kažkas tai nusilaužtų koją ar ranką nedaug dievę, ne, eidami per tą teritoriją, tai tas tvarkymo taisyklės yra ir barstyti, ir sniegą kasti, ir lapus nu, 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 sugriepti, ir medžius karpyti. Tai yra didelė atsakomybė, užkabinta pirmininkams. Aišku, čia galima pasakyti, kad yra firmas, kurias galima pasamdyti. Taip, bet tai kainuoja pinigus. O gyventojams tai yra našta. Jeigu jie darytų patys tuos darbus, vėlgi tuomet žiūrėkime, tuomet reikia technikos, tuomet reikia kurą kažkur tai laikyti, tam nepritaikytas namas ir čia yra kalnas va, tokių, va, prieštaraujančių taisyklių. O a, pačios taisyklės, tai bendros nusavybės arba teisiniai klausimai į žemę, tai tuos taisyklės kurios priimto šiai dienai, jos prieštarauja ir Žemės kodeksui, ir civiliniam kodeksui, ir daugiabučių namų įstatams. Jeigu nėra sutikimo bendrijos, jie tikrai turi pilną teisę atsisakyti tvarkyti tą teritoriją. Vadinasi, jeigu nieko nesprendžiam, tai pirmas kelias yra į teismą. Vasara gyventojai turėtų rūpinti žolės šienavimu, surinkti šiukšlės, rudenį reikės sutvarkyti nukritusius lapus, žiemą teks rūpintis nieko nukasimu. Dauguma bendrėjų, tai mes buvom sušaukę susirinkimą visuotinį, taip didžioji dauguma pirmininkų išsakė savo nuomonę, tokia, kad jie tvarkėsi, tvarkos ir tvarkysi. Ir ką ir iniciatyvinė grupė, ir aš asmeniškai tikrai palaikau, nes mes visi už mūsų gerbuvi. Tačiau buvo ir tokių pirmininkų, kur žmonės matomai labai sunkiai gyvena, kurie išsakė tokią nuomonę, kad jie nesitvarkys ir baudų nemokės ir jiems visiškai, kaip sakyt, nusispjauti tas taisyklės. Tai mūsų iniciatyvinės grupės darbas kaip tik ir buvo, to žmonės perkalbėti ir įtikinti, kad niekur mes nepabėgsim. Mes tikrai vaikščiam tais takeliais, tik tai klausimas, kiek tos teritorijos turėtų būti skirta ir kokia atsakomybė už tą teritoriją būtų priskirta. Paskutinėme rajono tarybos posėdėje buvo nuspręsta sudaryti komisiją, kuri turėtų išklausyti bendrų pirmininkus ir rasti bendrą tinkamą sprendimą. Mūsų siūlymas buvo toks, bendro susirinkimo suformuota nuomonė tokia, kad 3 metrai aplink fasadą. Tiek to prisimam atsakomybės ir tvarkimus. Bet jeigu nori mums priskirti daugiau teritorijos, tai labai logiška yra, jeigu prie namo yra pievūtė takelis. Tai yra teritorija, kurią tikrai mes naudojam, tai galima priskirti iš fasadų didesnį teritorijos, ploto didesnį. Bet už namų ten nevaikšto gyventojai. 99 procentai gyventojų po tas pievas nevaikšto, ten prabėgantis šūnys, vaikai be abejo ten prabėga, ar ne? Tai yra kaip ir ne tos bendrijos, tai viso miesto klausimas. Dabar tas klausimas padėtas taip, kad bendrija turi sustarkyti. Gyventojai prieštarauja tam.